Sveiki, čia Maple Street Studio ir šiandieną randamės po laivę poilsiavietėje Insane Performance Motor Barbecue Feste. Dabar yra antra renginio diena, renkasi vis daugiau mašinų, toj pat eisim jas apžiūrėti, bet dabar kadrai iš vakarykštės dienos. Galvoju, ai, nereikia. Varyk, anekdotą, bairį, berą ką, jeigu žvengsim, plosim, tai... Žinai, kaip skaičiuoti pečius? Ne. Nežinai, ne? Žiūrėk, aš tau parodysiu. Vienas, du, trys. O, blemba! Pepsi lupo. Šiaip žiauriai clean atrodo. Nice, netgi duslintuvas koks va, difuzorius. Ir tas lempukas žiauriai gerai atrodo. Man atrodo, mes pasimsim idėją ant poliako. Nes čia yra lenktyninis prieš rūkinis. Čia turime eilę mašinų, kurie laukia prie Kercher būdelės. Nes yra proga nusiplaut mašiną. Šitas žigulys jau matomas, nežinau, kelintą kartą renginiuose. Ar čia yra original, aš nežinau, bet čia yra klasika. Ot pavyzdžiui, tokie akcentai grotelės. Nežiau, reikia tai atrodo. Man tai pasaka tikrai. Rimtas lipas. Duslintuva Angalija Krapovič. Įdomu, ar tikra, ar ne. Kaži, kaip patikrinu. Netgi užolaidėlė. Wow. Jaučiu pirmą kartą matau ant kem šeštą užalaidėlę galinę. Ir atrodo, kad jinai netgi yra automatinė. Žiauriai norėčiau tokio dalyko. Man žymiai gražiau, kai yra užalaidėlės, negu kad užtamsinti langai. Nes tu užalaidėlę gali pakelt, nuleist ir šiaip atrodo žiauriai gražiai. 3Z3 sustatyti šalia viens kito. Visi trys iš tikrųjų yra ogelė. To pačiu ir panašios mašinas, bet ir skirtingos. Pas vieną vienokie slenkščiai, pas kitą kitokie. Kai kur yra ir aparatūra vat, sudėta. Neįsivaizduoju, iš tikrųjų čia originaliai taip ar ne. Spoileriukas, tai Šiaip spalvelės, nežinau. Ant saulės atrodo pasaka. Čia turim kregždę su pandem body kitu, taip pat ir kitą. Bet kas man patinka, kad šitie bodžiai uždėti yra žiauriai tvarkingai, su gumytėm, su varžtukais, nesukniedėm. Ratukai tai, aš nežinau, čia jaučiu yra 11 pločio. Ir kaip ir ženkliukas rodo, tai yra va. Čia pavyzdžiui, turim kažkokį tai įsiurbimo neįtilpimą. Ar nebus čia kartais turbo? Bet šiandien bus garsiausio automobilio rinkimai. Tai aš manau, jeigu čia turbo, tai normaliai pašaudys. Aišku, kad turbo, pažiūrėk, koks interkuleris. Parašyta vietoj magelio, we don't listen radio, we listen engine. Čia vat kas man patiko, tai užrašas ant spoilerio. Nežinau, ką tas reiškia, bet skamba gerai. At ką aš turėjau menį sakydamas įsidėt lopšius, tai čia vat yra sudėti lopšiukai, bet jie tokie street legal, versta oda, žiauriai tvarkingai atrodo. Manau ir sėdėti visai patogu, bet tu turi plius lopšį, iš kurio tu neiškrisi. Šitą mašiną, jeigu nufilmuosim vakare, šiaip žiauriai gerai atrodo, nes iš tikrųjų primena žiauriai underground antro laikus, kai yra
neonkės yra ta spalva tokia persimainanti į dvi. Ir visas tas stilius toksai 2000-ųjų, nu, iš tikrųjų turi savo vaibą. Senas geras Chevroletas V8. Žiauriai viskas išblizginta. Nu, atrodo įspūdingai. Girdėjom vakar, kaip jisai groja. Ten turiu ML Bass Crew, kodėl jie yra atskirti nuo mūsų. Dėl to, nes jie ir iš toli gerai girdis. Tai jau nuo pačio ryto bildina muziką ir mumis žadina. Dabar neužilgo bus jų pasirodymas, tai reikės eit pažiūrėti. Čia mes esame įsikūrę prie visų palapinių. Čia yra upelis kažkoks teka, prie jo galim kept šašlus. Iš tikrųjų dabar jau žiauriai kaitina saulė, aš net nežinau kur dingti, man reikia užsidėti kepurę jaučiu. Žiūrėk, čia pažiūrėk. Čia mes turim aparatūros. Ten, kaip matom, jau renkasi mašinos. Netrukus bus ML Bass Crew pasirodymas. Tai toj eisim ir pažiūrėsim, kas ten vyksta. Turim čia visokių prekybininkų, galim nusipirkti alaus, kavos, taip pat šerbeto, ko mes dabar ir einam, nes yra žiauriai karšta ir reik greitai įsivėsinti. Bandom suskaičiuoti, kiek šitam renginiai yra chuligankių. Tai čia matom 1, 2, 3, 4. Kažkur mačiau dar 5, 6. Jeigu rasim dar, tai būtinai užfiksuosim. Čia turim slivoką, gan dažnai sutinkama, bet su tokiu lyveriu tai turbūt niekur nėra. Ir šiaip labai įdomiai sugalvota, kad parašyta Lietuvos Respublikos slyva, respekt. Turim bulkelę su Haxa ratais. Ai ne, Japan Racing. Neblogai. Šiaip audinių nemažai čia. Ypatingai daug Audi yra prie ML Bass Crew, ten kur visi susikrovė belio kokias aparatūras. Kažkodėl labai Audi dominuoja. Nežinau, nufilmavai ar ne, bet kai šitas Fiatas dalyvavo Limbo rungty, jisai kai pilnai sutupė, jam tiesiog prieki ratai čiuožė. Aišku, netrūksta ir GDM-ų. Va, pavyzdžiui, turim Civic'ą. Žiauriai gražiai apklijuotas, žiauriai clean atrodo. Aišku, ir geras išmetimo garsas. Šį vakarą bus ir garsiausio automobilio rinkimai. Tai pasižiūrėsim, gal kažką ir laimės. Šitą būtinai turėsim išgirsti irgi garsiausio automobilio rinkimuose, nes čia yra rotorius. Turėtų žiauriai gražiai skambėti. Taip pat ir su barikas, su opoziciniu varikliu. Radom dar vieną hulę. Krabas su kažkokiu fancy išmetimo kolektorium. Ale visai tvarkingas. Matom, stovi autobusas. Nelabai stensas, bet bandysim užeiti vidų.
sėdam į galą, kaip visą hebrą daro. Opa! Viskas, man atrodo, renginys baigsis čia. Bet čia yra žiauri faini, kad čia sėdynės yra atsuktos. Tai čia gali taip užtuvusi. Žiauri geras autikas. Visai būtų faini išsinuoma tokį. Visai imčiau. Bolvakas su JDM numeriais. Spėjo amerikietiškais bamperiais, nes yra tokie išstumti į priekį. Kažkokie būdavo reikalavimai seniau Amerikoje. Bet man visai gražiai atrodo, kitiem nepatinka. Lempos galinės irgi čia nesuprasi, kaip padarytos. Bet atrodo, wow. Duslė gal biški per ilga, bet irgi skonio reikalas. Šiaip žiauri gerai atrodo, norėčiau tokį. Slenkščiai salonas, juodos lubos, lipai, vairas, bubble. Kas tam lempos? Jo, lempos tikrai geros. Burniautas, burniautas. Insane Performance Motor Barbecue renginys jau eina į pabaigą. Dabar vyksta apdovanojimai, iškart po jų antro kvepavimo koncertas, o mes čia savo video ir užbaigsim. Kam patiko, paspauskit like, būtinai išprenumeruokit mūsų kanalą ir susitiksim kitose video.